Eik, tu atrodo, tuo įvemsiu, akysė temsta, galva svaigsta. Nusiramink, skista blauzdė. Tam juk ir yra mama. Aš užauginsiu tą vaiką. Jūs pradėkit krautis lagaminus namo, močiute. Daiva, gerai, kad mama yra, taigi jinai moka auginti vaikus. Nu, a, ta, mesgi nieko nesuprantam, ką mes be mamos darytume. Darysime tą patį, ką ir visi pasaulio žmonės, Rolė. Užauginsime savo vaiką. Ai, smačnuolė kokia. Vaikai neplaukai, Daiva, jie patys savaime neužauga. Daiva tik pagimdys, tas vaikas mano. Rolė, ta prasme, taip ir tylėsi. Man tai tinka, Daiva, aš savo dalį iš vis mamai atiduodu. Kurie dalį? Auginkit jūs su mama, Daiva, jeigu abi labai norit, nu prie ko čia aš? Siūlai man, mūsų vaiką, užauginti su tavo močia. Nu, nesisklaidyk ir nesipurtik, Daiva. Rolė. Mano Antaną supurtysi. Antaną? Vaiką pavadinsim mano bočiaus garbei. Run. Run. Run.